rytas. Lana. Labas vakaras. Tai va, šiandien yra sekmadienis. Jau sekmadienis, draugai. Taip, ta savaitė prabėgo iš tikrųjų taip staigiai. Ir visgi jau pavasaris, todėl egzaminai greitai, ne? Ne, plumai. Pamėgau gerai visai. Uždėjau epizodą. Viską sutvarkiau, pažiūrėjau Dragon Ball seriją. O serija Dragon Ball tai buvo. Vėl Gokas pakovojo ten savam stiliui, kaip sakant. Nu, jie moka tokias geras serijas, kur ta prasme, grinai, jie sukuria tokį visą gražų, kaip sakant, scenarijų, tai viską parašo ir taip paskui nupiešia gražiai, nu viską tiesiog taip. Nuostabu, nuostabu, tikrai nuostabu. A taip, šiandienos planai, tai dar labai nežinau kokie, bet žinau, kad tėvė sakė, kad šiandien dar kažką dirbsime namie, todėl reikės su darbus namie pasidaryti ir tada žiūrėti, kaip ką rutuliuoti. Gal dar šiandien būtų tokių klausimų atsakymų, gal, ar taip gal kažką varysim, pavyzdžiui, kaimą įsimas tenai, anksčiau baigs darbą ar kažkas tokio, ar vėl bus koks didelės. Dar mes to nežinome, bet planai yra tokie, kad dabar reikia pavalgyti. Tada gal pradėti dirbti ar kažką toliau veikti, sustvarkyti gal kambarį kokį, nors labai čia baisių nėra, bet čia kitokie planai. O taip, turime nuostabią dieną, jūs būnate laimingi, niekada negalvojate apie blogus dalykus, visą laiką stengiatės galvoti apie pozityvius dalykus. Ir atsiminkite, nesvarbu kas nutiktų jums, tai tiesiog yra patirtis ir su jie žinosite, ko daugiau nebedaryti ir ką daryti. O taip, rutuliam šį epizodą ir šią dieną. Sakant, dirbam prie ciučiko būdos. Tai dabar šiausia nuo Bruselio, kaip sakant, normaliai, kad pasitėtume vėl per nuoją būdą, šiltinsim, kaip spėjo, visą sutvarkysim gražiai, nes jau daug metų tikrai šiai būdai ir labai ten jau daug metų niekas jūs neprižiūrėjo, kaip sakant, todėl dabar šiandien net nusprendė, kad tai padarysime, todėl šiandien varimantojam, kaip sakant, būdą. Tai man liepė va išsukti viską, tai maždaug paėk visą išradžiau, kiek jau nepajėgiu, tiek palikau. Visgi reikia biškų, kad nors pagrindą palikti, žinotume maždaug kaip paskui sudėti, kad nebūtų bairė. Ne, ne, viskas iš tikrųjų turi normaliai, viskas gerai. Tokia kaip ir tema neapizodavo šitą granto būdą taisim slatiuciko. Žiūrėjai, oras nėra toks labai šaltas, kai matote tokia nebloga diena dar labai nusimato. Abejo šiandien kažką veiksime, nes tiek, kiek, kol pastaisime visą būdą, kiek laiko užtruksime, todėl taip matos visą dieną taip ir nusės. Aišku, ciucikas turi irgi jausis labai šiltai ir gerai. Nors aš dabar ir viduje sėdi dažniausiai, bet vis tiek, kai vasara bus, vis tiek būdui tada bus ir gausis tiesiog dalyką, kad reikia tvarkingai padaryti jiems, sakant, tvarkingai. Kėliu, pavalgiu, viskas normaliai. Džiaugiamės gyvenimu, būnam laimingi. Nežinau, tiesiog pozityviai viskas yra, kažkaip jaučios pozityviai, viskas gerai. Aplamai kažkaip tokios dienos visos tokios įdomios iš dalies, tikrai įdomios. Ta prasme, nežinau kaip įdomios, bet tiesiog kažkoks toksai įdomumas yra. Labai daug su visais žmonėm nebendrauju, ten daug labai nečetini. Kažkaip tiesiog būni labiau savyje, su šiais epizodais tiek susitelkia ir žinoma mokslais. Kažkaip viskas man labai įdomu ir labai įdomu viskas persitikė. Nežinau kas yra, bet tiesiog toks jausmas įdomus yra, kurio nemoku gal net išreikšti žodžiais. O tai yra, reiškia, kad reikia skaityti daugiau knygų, kad žinočiau, kuo daugiau žodžių lietuviškų, ne? Buvo klausimas dar toksai taip, tačiau, kad sakysime, kaip sakant, prie progos, ar ką manai apie veipinimą, kaip sakant, veipinimą, šitas elektroninės cigaretės, negalima suprasti, taip. Tai šitas dalykas yra nelabai figenas, bent jau mano manimu, nu, koks kad man, šiaip tai man tai nėra skirtumą, ką kiti darys savo gyvenimą, ar jie rūkės, ar kas, tiesiog, kaip sakant, tai rūka, tai jau rūka, jau aš, pavyzdžiui, nekeisiu žmonių, tai dėl to, kad jie tada, kaip sakant, jų pasirinkimas, jie tas pats yra su veipinimu, jų pasirinkimas, ką jie daro ir kaip daro. Man asmeniškai nėra skirtumų. Šiaip, ką aš pats manau, tai dalykas, kad man pačiam tai ne. Tikrai ne. Kodėl? Todėl, kad aš nei to nepripažįstu, nei gyrimo, nei absoliučiai nei vienas šitų dalykų. Kodėl taip yra? Tiesiog taip yra. Principai, kaip sakant, principai, kuriuo aš laikausi ir viskas. Įsitikinimai, gal ne principai, reikia taip pasakyti, įsitikinimai, kuriuo aš laikausi ir viskas. O šiaip, pats veipinimas, nežinau, aš tikiu, ar reikalingas dalykas, aišku, gal kaip sakant, visgi netaip žiūrus, tai kaip cigaretės, nors aš nežinau, aš netgi žiūrėsiu tikrai, nes aš tik šitų dalykų tikrai nežinau ir nesuvokiu, kas labiau kenkia, bet, nu, kaip sakant, tai yra žmogaus gyvenimas ir ką jis pasirenka, jis tą ir daro. Mes tiek, kiek yra lemta, tiek ir nugyvensime, todėl ar tu rūkysi, ar tu gersi, ar tu nieko nedarysi, sveikiai maitinsi, sakykim, kiek yra lemta, tiek manau ir gyvensi, bent jau visgi, kas tiki to likimu, kaip sakant, koks jis yra, tai dažniausiai taip ir būna.
jam šlapės batutas gavau pašaknėsiu biški. Atrodo, tai iš tikrųjų žiauri mūrzinas, kai taip tamsu, bet mano toks ir esu. Visgi visą dieną pradirbam, kaip sakant, su tėčiu, taip normaliai. Nuo kažkur 12 iki pusė 7. Lyjo, kaip sakant, pradėjo, tada buvo pora pertraukų, bet per tas pertraukas nieko nedarėm, tiesiog pavalgėm ir viskas. Taip tiesiog dar buvo, aišku, pamėtyti rikašį lengvai. Taip padarėm būdą, kaip matėte, iš tikrųjų šiandien visą dieną tokia labiau prie būdos buvo, kaip sakant, taip, kad sakant, šuns geroviai. Viskas, aišku, yra labai nuostabu, viskas yra gerai. Matėte skirtumus, tikrai, dabar būda yra apšildinta, todėl manau, tikrai trigubai geresnė būda negu anksčiau buvo, nes anksčiau buvo tiesiog paprastas lietuvis be jokio apšildinimo, todėl tikrai didelis pliusas. Geresnis biškiai apšvietimas, tikrai biškiai geresnis negu laukia, ne? Iš tikrųjų, mano visas kalbėjimas pasideda taip. Negalima gyventi be duonos, taip pat negalima gyventi be tėvynės. Šiais žodžiais galima apibūdinti Marius Katiliškio gyvenimą. Albinas Marius Vaitkus vėliau pasivadinęs Mariumi Katiliškiu gimė Gružiuose 1914 metais. 9 vaikas iš 11 ir taip toliau. Kaip sakant, toks yra mano kalbėjimas ir taip. Reikės ganučiai prieš kamerą paskui atsisės taip ir kalbėt, kad ganai tiesiog įsijausti ir paskui kai kalbėti mokti ar kitam kitiem, kam reikės kalbėti, tai kad tiesiog atpaldavęs kalbėčiau, nes visgi dabar mano patudu žiūri kokių tiek mažiausiai 100 žmonių, tai tikrai visai nuostabu. Tikrai kai kalbėjai gali jausti, kaip sakant, spaudimą, nors aš jo nejaučiu bent jau, kai kalbu su kamera, nes tu žinai, kad tu esi vienas tik dabar, o paskui, kaip sakant, už kameros, kaip sakant, už tave dabar va už čia va. Ir kažkas kitas, tiesiog toks dalykas labai įdomus. Taip, diena buvo darbinga. Čia daug laiko praleidom, iš tikrųjų taip laukė, jau senai taip pabūdų ilgai dviesi nebuvo, taip gal reiktų pasakyti, iš tikrųjų, viskas yra normaliai. Iš tikrųjų, gražiai, diena nebuvo tokia kaip ir nuvažianti, bet visgi, produktyvi, iš tikrųjų produktyvi, kad pasidarėme namie darbus, tai dabar vėl visą savaitę galėsime sutelkti ties mokslus, ties vairavimu ir taip toliau, ir aš žinoma, šiek tiek gal ir sportu ir epizodais. Kaip sakant, turime ties daug ko sustelkti, ne? Mokslai, vairavimas. Sportas epizod... Ojojoj. Ir dar 5 lygos turėčiau būčiau aš pats savo. Bet sportas ir aš pats savo tiktų, ne? Ne, viskas gerai. Kaip sakant, nežinau, koks šiandien epizodas gavosi, ar trumpas, ar ilgas, bet koks gavosi toks. Tikiuosi, jums jis patiko, o jei ne, tai ne. Tokia buvo Aivaro diena. Ačiū, kad žiūrėjote. Kaip sakant, būna visokių epizodų. Na, iki vakar dienos epizodą pažiūrėkite, ten buvo tikrai TWS siūlyčių tikrai pažiūrėti, nes senai nebuvo TWS, todėl pažiūrėkite vakar dienos epizodą. Jis biškai gavosi ilgesnis toks, nes visą savaitę tokie buvo trumpesni 10 minučių, šitas toks 16, tai jei turite laiko, galite pažiūrėti. Ir jau netrukus, kaip sakant, iki draugai. Šypsokitės, siekite savo svajonių, būkite laimingi, niekada nepasiduokite. Ir atsiminkite, kad nesvarbu, ką žmonės jums sako prieš akis, ar jums už nugaros, ar nesvarbu, ką sako. Jūs esate tobuli, jūs tikrai galite viską pasiekti ir jūs viską pasieksite. Jūs tiesiog turite tai savyje. Tiesiog, kaip sakant, turite tai atrakinti ir tada viskas bus labai gerai. Ir vienas dar patarimas, niekada nesivelkite, kaip sakant, į muštynės ar kažkas tokio, nebandykite taip kažko įrodyti. Patarimas yra toksai, kad tiesiog stenkitės tapti. Kaip sakant, tokiais, kad žmonės jūs gerbtų ir jums nereikėtų, sakant, į kumščiais to parodyti, kad jūs pradėtų gerbti. Nes visgi dabar toks jaunimas, kuris labiau tipo nori muštis ar kažkas tokio, ato, kad liko nelabai reikia, bent jau aš taip galvoju. Tiesiog pabandykite tai išsikavoti patys, kaip taip išsikavoti, čia jau jūsų problema, ne mano. Bet viskas yra manoma, tiesiog nesivelgite, kaip sakant, į muštynės, ne? Nežinau, kodėl ar būtent taip aš dabar pasakiau, bet visgi, gal kažkas paklausys ir kažkam. Sakant, neskaudės nosės ar žando ar kažką tokio rytoj. Biškį nusišneku, bet nieko. Gerai, iki draugai. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime ir tuosiu kitą epizodą. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.